Sveiki, malonus mūsų žiūrovai, čia opozicijos televizija, savaitė eina į pabaigą ir studijoje aš Kęstutis Krebys su savo savaitės įvykių analize žvelgime giliau. Kreipiuosi tradiciniu prašymu jūs, mėly žiūrovai, susiraskit mygtuką su nykščiu pakeltų į viršų, paspauskite jį, pasidalinkite mūsų laidą, padiskutuokime pokalbių kambaryje, kuris yra YouTube kanale žemiau laidos įrašo, galite užduoti klausimus, pasiūlyti pašnekovus, pokalbių temas ir be jokios abejonės, prenumeruokite opozicijos televizijos kanalą ir pasiūlykite tą daryti savo draugams ir pažįstamiems. Na kągi, savaitė buvo pakankamai įdomi ir tenka konstatuoti tokį vieną dalyką, kad baigiantis kadencijai, artėjant rinkimams, Lietuvos valdančiųjų nekompetencija, na, tiesiog lenda iš visų plyšių, įvardinsiu štai. Kitaip sakant, valstybė, jos ekonomika, švietimą, mediciną, daugelį kitų sričių, tiesiog kurią iš jų bepaimtum, ištiko milžiniška krizė. Atrodo, jau viskas yra pasakyta apie sekmadienį prasiautusią audrą. Bet vis dėlto, pasižiūrėkime į tą problemą šiek tiek giliau ir išsamiau. Ta prasiautusią audra parodė visišką valdančiųjų nekompetenciją, nesugebėjimą veikti net ne ekstremaliomis, o tiesiog elementariai apsunkintomis sąlygomis. Sakote, sąlygos buvo ekstremalios? O kur tada ekstremali situacija? Štai kaip ją apibrėžia įstatymas. Ekstremalioji situacija dėl ekstremaliojo įvykio susidariusi padėtis, kuri gali sukelti staigų, didelį pavojų gyventojų gyvybę ar sveikatai, turtui, aplinkai, arba gyventojų žūti sužalojimą ar padaryti kitą žalą. Ekstremalioji situacija tai yra tam tikra teisinė padėtis, kuri įsigalioja tik po sprendimo ją paskelbti. Taip sakant, vyriausybė, jeigu jinai būtų mačiusi reikalą, jinai privalėjo paskelbti ekstremalią situaciją. Kodėl jinai to nepadarė? Na, galim tik spėlioti. Mano galva, tai eilinis aplaidumas ir eilinė nekompetencija. Valdžios mylimi, globojami, apdovanoti milžiniškomis algomis, Igničio ESO vadovai taip pat parodė visišką nesugebėjimą ir neįgalumą ir netgi drįščiau pasakyti bukumą. Tiesiog informacijai. ESO. Valdant elektros skirstimo tinklą, kuri tiesiog atsakinga už elektros linijas, viešai skelbimuose ataskaitose nurodo, kad pernai jos vadovo Renaldo Radvilos vidutinis atlyginimas buvo 12 070 eurų per mėnesį. Kiti 4 aukščiausi įmonės vadovo išdirbo vidutiniškai po 10 100 eurų, o 218, ne 218 vidutinio lygio vadovo po 4 000 eurų. Iš viso ESO vadovui pernai buvo išmokėta daugiau kaip 147 tūkstančiai eurų. Pati ESO priklauso Ignitis grupiai. Pernai jos vadovas Darius Maikštėnas uždirbo iš viso 223 904 eurus. Na, beveik 224 tūkstančius. Per mėnesį tai būtų vidutiniškai po 18 658 eurus. Kitiems vadovams išmokėtos irgi nemenkos sumos. 170 tūkstančių, po 180 tūkstančių, na ir panašiai. Bendrai Ignitis grupės 10 aukščiausio lygmens vadovų pernai išdirbo po 10 800 eurų per mėnesį. O štai ką ponas Radvila savo socialinėme tinkle rašo ketvirtadienį. Praėjus jau keliom dienom po audros, šviečia saulė, viskas gražu. Pacituosiu. Žinau, kad pikti, kantrybė išsemta, tad be padėkų prašymų tik su skaičiais. Šiandien dar yra apie 14 tūkstančių klientų, kurių namuose bus tamsu. Visi likę linijų pažeidimai sudėtingi, persidengia vienas su kitu. Jiems pašalinti reikia laiko. Jį perspjauna ministras Kreivys. Daugiau nei 1000 žmonių per audrą lietų purvą dirba tam, kad greičiau visi turėtume šviesą ir šilumą. Tai nepaprastai sudėtinga, tačiau ESO darbuotojai daro, ką gali. Na, mes laidą tradiciškai rašinėjom penktadienį po pietų ir štai, jūs matote pirmą skaidrę, ESO pateikiamas atjungto tiekimo žemėlapis. Matote, screenshotas ekrano kampe, dešinėje pusėje, apačioje, 1:32 dienos. Ir kągi mes matome? Mes matome raudonas zonas, nutolusias, na, 2, 3, 4, 5 kilometrais nuo Gedimino prospekto Vilniuje. Markučiai, dalis senamiesčio, kiti rajonai ir dar krūva registruotų gedimų. Tai čia sostinė Vilnius. Praktiškai
ne tik praktiškai, bet ir teoriškai miesto ribose. Penktadienis po pietų. Čia turbūt irgi purvas, audra, įmirkęs dirvožemis, nugrūvę medžiai neleidžia privažiuoti remontininkų brigadą. Na, nežinau. Bet pagalvokime, kodėl mes turime tokią situaciją. Aš drįščiau pasakyti, kad visos tokios bėdos yra nuo taip vadinamų nepriklausomų valdybų, kurių narius parenka neaiškės keturių mergelių kontorėlės, apie tai aš jau kalbėjau, rodžiau skaidrės. Ir dėja, jų tikslai yra trumpalaikiai. Tos nepriklausomos valdybos jos nekelia savo ilgalaikių tikslų, jos nekelia savo tikslo padaryti taip, kad gyventojams būtų geriau, jie kelia savo trumpalaikius tikslus. Kad netuščia žodžiau, prisiminkime garsią istoriją su Vilniaus vandenimis. 2017 metai paskirta nauja valdyba iš verslo žmonių ir kausgi buvo jų pagrindinis darbas. Ogi už 3,9 milijonus eurų parduoti visą senamiesčio kvartalą, Dominikonų gatvėje. Ir tas kvartalas, 2,5 tūkstančio kvadratinių metrų ploto, kartu su didžiuliu sklypu, buvo parduotas už 3,9 milijonus eurų. 1400 eurų už kvadratinę metrą. Padirbus metus nepriklausoma valdyba, na, tokios operacijos dėka parodė gerus finansinius rezultatus, išsimokėjo milžiniškas premijas ir dingo. Pastatas kažkam atiteko pusvelčiu. Galima tik analizuoti kam. Ir dabar ten kaina yra tikrai ženkliai didesnė, negu tas pastatas buvo realizuotas pačiam senamiesčio centre. ESO taip pat sumitimizavo savo veiklą. Kaip veikia privatus verslas? Kaštų, sąnaudų, mažinimo ir pajamų didinimo linkme. Kuo mažesni kaštai, tuo didesnės pajamos, tuo didesnis pelnas. Ir galima tada raportuoti, kad štai, mes dirbame efektyviai, mokėkit mums premijas, mokėkit mums didžiulės algas. Na, ESO sumažino varinių brigadų skaičių. Jeigu viskas gerai, užtenka kiek yra. Atsitiko, na, pavadinkim taip, ekstremali situacija negali sakyti, nepaskelbė vyriausybė jos. Atsitiko kažkokia tai audra, nepatogumai ir pajėgumų nebeužtenka, bet o kas atsakys? Niekas. Greičiausiai neatsakys niekas. Tiesiog, na, yra kaip yra. Bet panašu, kad iš tikrųjų griūva ne tik elektros tinklai, griūva ir pati valstybė. Ir kas įdomiausia, kad valdžia ko gero jau suprato, kad griūtis artėja ir valstybė iš tikrųjų griūna, kaip aš sakiau, visose sritise, kur bebestum pirštų. Kodėl aš taip sakau? Na štai, didelė dalis valstybės tarnautojų draudžiami privačių sveikatos draudimų iš biudžetinių lėšų. Tai yra iš visų mūsų mokesčių mokėtojų. Taip sakant, jūs mužikėlė eikite į valdiškas įstaigas, o mes tuo metu už jūsų sumokėtos mokesčius mokėsime privačioms įstaigoms ir tuo dar labiau prisidėsim prie medikų siurbimo iš viešojo sektoriaus ir prie viešojo sveikatos apsaugos sektoriaus susinimo. Likimo ironija tą daro ir pati sveikatos apsaugos ministerija. Taip sakant, žmonės, kurie atsakingi, kad Lietuvos piliečiai gyventojai gautų kokybiškas medicininės paslaugas, jie valstybės lėšomis draudžiami privačiu sveikatos draudimu. Na, jie turbūt irgi supranta, kad prie ko jie davedė visą sveikatos apsaugos sistemą. Analogiškai, darbuotojus šiuo metu draudžia aplinkos, sveikatos apsaugos, na, tavo minėjau, teisingumo, susisiekimo, bei ekonomikos ir inovacijų ministerijos. Jie gali pasirinkti privačias gydymo įstaigas. Premjerė Šimonytė tikina, kad, na, pasidomės, kaip ten buvo su privačiu sveikatos apsaugos draudimu papildomai nupirktų sveikatos apsaugos ministerijos tarnautojams. Kas įdomiausia, kad ir jokingiausia, Šimonytė tvirtina, kad nors naujienas skamba pikantiškai, na ne, premjerė, tai skamba ne pikantiškai, tai skamba makabriškai. Tai lyg restorano savininkas eitų pietauti kitur, nes bijo apsinuodyti savame restorane, ūkininkas negertų savo karvutės pieno ar bijotų valgyti savo paties pagamintas dešras, nes irgi gali apsinuodyti. Mes turim tokią situaciją, tai jeigu jinai jums atrodo pikantiškai, tai na, jūs smarkiai klystat. Na, pasižiūrėkim ir dar vieną problemą, kur šią savaitę jau buvo pradėta diskusija vienoje kitoje masinės informacijos priemonė. Busima situacija su traukinių bilietais. Lietuvos geležinkeliai naikina kasas. Kasų nebebus. Aš jau komentavau, kad kai
LTG grupės keleivių vežimo bendrovės LTG Link generalinė direktorė paskirta Kristina Meidė, o jinai šias pareigas buvo paskirta vasario 1 dieną. Štai ką jinai tada sakė. Tvarų ir patogų keliavimą traukiniais renkasi vis daugiau žmonių, arba kitaip traukiniautojų. Na, čia toks naujadaras. Na, Orvelas jisai genijus buvo, kai įvardijo savo žymiajam romane 1984, kad bus įvesta naujakalbė. Mūsų su komanda svarbiausias šių metų tikslas – kurti dar geresnę kelionių traukiniais patirtį nuo kelionės planavimo, bileto įsigijimo iki pat galutinės stotelės. Na, kasų uždarimas ir likvidavimas – tai čia patogesnis bileto įsigijimas, aš taip suprantu. Turime įgyvendinti jau sėkmingai pradėtus vystyti projektus, kurie tikiu dar labiau padidins besimėgaujančių keliavimų traukiniais keleivių skaičių. Teigia LTG Link direktorė Kristina Meidė. Na, jos darbinė biografija, drįsiu pirmint, be abejo žymi transporto, geležinkelių, logistikos specialistė, prieš tai vadovavusi Lietuvos Raudonojo kryžiaus draugijai, Maxima LT generalinė direktorė, dirbo tos pačios grupės vaistinių tinkle Eurovaistinė, na ir dar prieš tai dirbo Svetbankė. Kas pasikeitė po jos ateimo? Na, vėlgi, pinigų taškymas į kairę į dešinę, pirmin ir atgal. Reklamos po visą miestą kodinių pavadinimų traukiniautojai. Nu kaipgi kitaip, be naujakalbės. Bet atsirado, čia jau vasaros metu, trečia klasė traukiniuose į Klaipėdą. Prieš tai buvo dvi klasės. Pirma, antra, na, pirma tokia, pasakykime, iš tikrųjų teko keliauti šiek tiek patogesnė. Antra klasė, normalus vagonas. Kasgi yra trečioji klasė? Na, trečioji klasė tai yra tada, čia jau reikia sugalvoti, gabumų reikia turėti. Kai keturių vietų kupė parduodami šeši bilietai. Keturių vietų kupė parduodami šeši bilietai. Kodėl ne aštuoni, ne dešimt? Na ir Liepos 23 dieną startavo irgi LTG grupės ir žinomo veikėjo Edmundo Jukelaičio iniciatyva vardariai traukiniams. Vėl taškomi pinigai, organizuojamos apklausos, nes pasirodo traukiniai kursuojantis Lietuvoje, kurių yra labai daug. Ir jie yra labai patogus, turi turėti kiekvienas savo vardą. Na ir kaip jau minėjau, naikinamos kasos stotise, bilietus bus galima įsigyti tik tai internetu, arba, kaip sakoma, dar kita galimybė bus Perlo terminalai. Pensininkai pakraupė ir neslėpė pykčio. Bet tiesiog klausė, ar 30% keleivių geležinkeliams nerūpi. Sakykime, pensininkus atstovaujantį ponę Turienę, jinai tiesiai šviesiai vardėja, kad tai yra pasityčiojimas iš vyresnio amžiaus žmonių. Jiems rodoma nepagarba. Jos spėjimu interneto banko kortelėmis, biletomatais ir kita naudojasi vos 20-30% pensininkų. Pacituosiu. Dažnai būna taip, kad norisi, jog žmogus kasininkas dar pakonsultuotų, kaip turi važiuoti, grįžti ar negrįžti, ypač jei yra sudėtingesnis atvejais, keičiami tvarkarašiai, važiuojama su persėdimais ir panašiai. Bočio atstovė paminėjo ir tai, kad norėdami gauti nuolaidą, pensininkai turėdavo rodyti savo pažymėjimą darbuotojai. Dabar turbūt turės rodyti biletomatui ir kam ten, kaip ten tas daiktas vadinsis. Mano galva, tai yra elementari diskriminacija dėl amžiaus. Bet liūdnai pagarsėjusi lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos vadovė, Birutė Sabatauskaitė, Lietuvoje te mato vienintelę problemą. Na ir be jokios abejonės, jūs žinot kokią. Vienalytė santukas. Valdžios griūti drįščiau pasakyti pranašauja ir įsidrasinusi teisėsauga. Štai generalinė prokurorė Nyda Grunskienė ketvirtadienį kreipėsi dėl Seimo nario Andriaus Vyšniausko teisinės neliečiamybės panaikinimo. O Andrius Vyšniauskas, jis nėra eilinis Seimo narys. Žinomas konservatorių veikėjas, dabar netgi patapo frakcijos seniūnų, dalyvavo liūdnai pagarsėjusiai Bako tyrimo komisijoje prieš Respublikos prezidentą, užima aukštą vietą jau suformuotame Tėvynės sąjungos rinkiminėme sąraše, 11, man atrodo. Ir štai toks vat perkūnas iš giedro dangaus. Generalinės prokurorės prašymas pateiktas įvertinus iki teisminė tyrime, susijusėme su 19-23 metų kadencijos Marijampolės savivaldybės tarybos narių išlaidų, patirtų vykdant pareigas kompensavimu, turimus duomenis ir nustatytas faktinės aplinkybės. Duomenis užfiksuoti liudytojų apklausų protokoluose, Marijampolės savivaldybės administracijos pateiktose dokumentuose, bankų ryšio operatorių degalinių pateiktose suvestinėse,
Ir kitose ikiteisminio tyrimo dokumentuose pagristai leidžia manyti, kad Andrius Vyšniauskas, ėjęs Marijampolės savivaldybės tarybos nario ir antikorupcinės komisijos pirmininko pareigas, Marijampolės savivaldybės administracijai galimai yra pateikęs suklastotus dokumentus dėl jo kaip tarybos nario veiklos išlaidų kompensavimo, kurių pagrindų jam neteisėtai buvo išmokėti pinigai. Tai vat kaip antikorupcijos komisijos pirmininkas Marijampolės savivaldybei. Pats Seimo narys, na jisai ką sako, aš esu šokiruotas ir net neįsivaizduoju, apie ką gali eiti kalba. Pirmą kartą girčiu, esu visiškai šokiruota. Čia jo žodžiai. Toliau dar gražiau. Net iš Tapino skaidrinam buvo kokių nors abejonių, nebuvo kokių nors abejonių, nei iš savivaldybių kontrolierių, du tikrino. Neįsivaizduoja, apie ką čia gali būti kalba teigėjais. Rimtas argumentas, net jeigu pats ponas Tapinas jam pretenzijų neturi, tai kokias pretenzijas gali turėti generalinė prokurorė? Na ką, savo per daug leidžia? Ką jinai galvoja? Beje, penktadienis jau turėjo žulumą pareikšti, esu linkęs dalyvauti Seimo rinkimuose. Šie rinkimai yra apie nuveiktus darbus. Aš nuo savęs dadėsiu, ne apie pavogtus pinigus. Ir apie tai, ką matai ateinantiems 4 metams. Nu, kas buvo prieš tai, pražuvo. Savo apygardą esu padaręs tikrai daug gerų darbų. Nu, vienas iš jų turbūt pinigų ir pasisavinimas, naudojant suklastotus dokumentus. Kurie yra verti rinkėjų dėmesio? Nu, gal ir verti. Tikėkime, kad reikėjo atitinkamai vertins. Toliau ypač įdomi Radvilės Morkūnaitės, kitos konservatorios, na tos, kuri išspėjo signal programėlės pagalbą Čilėje viešinti poną Bartoševičių, kad reikia tepti slydės iš Seimo. Kągi jinai pasako? Plačiai atmerktos iš nuostabos akis. Man ši informacija nauja. Nu, kągi. Abejoja. Ko gero konservatoriai, aš manau, kad jau gailisi paleidę nuo grandinės poną Tapiną ir mane, kad galės daužyti politinius oponentus. Juk ko gero toks buvo tikslas visos šitos operacijos. Bet, sakė vienas senas operatyvininkas, baisu, kai pradėdė tyrimą ir išeinė ant savų. Nors yra vienas bet, o bet tačiau. Kaip sako Vyšniauskas, Tapinas jam pretenzijų neturėjo. Išėjo ant savų ir nėrė į krūmus. Arba tiesiog buvo susitarimas, kad surandam savo prisidirbus, jo neliečiam. Čia vat jums labai aiškus pavyzdys, nes vienas iš pono Vyšniausio argumentų, Tapinas man pretenzijų neturi. Na, kad turi generalinę prokurorę, bet turbūt čia jau generalinės prokurorės problema. Na, tikėkime, kad teisėsauga vis dėlto ištirs tą reikalą iki galo. Na, dar neaišku, aišku, kaip Seimas balsuos. Seimas turi balsuoti dėl neliečiamybės atėmimo. Galbūt konservatoriai ir nesutiks panaikinti teisinę neliečiamybę ponui Vyšniauskui, tada jokio tyrimo ir nebus. Bet matysim. Ir štai šios savaitės penktadienį buvo paskelbti naujausi politinių partijų reitingai. Apklausa atlikta bendrovės Vilmorus Liepos 11-21 dienomis. Visiškai šviežia, visiškai nauja. Jūs matote antrą skaidrę ir galite matyti rezultatus. Dešinėje ekrano pusėje jūs matote grafiškai pavaizduota, kairėje pusėje stulpelis, na irgi grafiškai, bet štai. Pirmoje vietoje yra Lietuvos socialdemokratų partija su 17%. Prieš tai atliktame tyrime kovo mėnesį jų reitingas buvo 20. Antroje vietoje yra Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai su 10%. Kovo mėnesį reitingas buvo 7,5. Na ir trečioje vietoje, tą malonu konstatuoti, stabiliai Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Jos dabartinis reitingas 8,9%. Demokratų sąjunga vadovaujama Sauliaus Skvernelio 6,6%, 3% mažiau negu buvo kovo mėnesį. Pirmą kartą į reitingus pateko Žemaitaičio Nemuno Aušra 6,4%. Na ir kągi, toliau situacija labai įdomi. Liberalų sąjūdis 4,6% neįveikė 5% barjero, Lietuvos regionų partija, Darbo partija dar mažiau, na ir Laisvės partija 2,8%. Na, po paskutinių įvykių olimpiadoje turbūt jos reitingas taip ir nepakils. Tikėkimės, kad taip ir bus. Iš tikrųjų, labai įdomus rezultatai ir manau, kad artėjant spalio mėnesio rinkimam, jie dar be abejo šiek tiek keisis, į kurią pusę matysim, analizuosim, informuosim jūs, mėly žiūrovai. Na, kągi, grįžkim prie chaoso mūsų valstybėje. Buvo pademonstruotas ir trečiadienio vyriausybės posėdėje.
Na, aš visą laiką peržiūriu vyriausybės posėdžio medžiagą, posėdžio žiūrėti tiesiog neapsimoka, nes jie trunka po 50 minučių. Klausimai nagrinėjami premjerai paklausiant, pasakant klausimo numerį ir paklausiant, kas už, kas prieš. Na ir dažniausiai netgi neklausiant, kas prieš, ar niekas neprieštarauja, niekas neprieštarauja. Tiesiog numeris ir sprendimas priimtas. Na čia kaip senam anekdote, kai sėdi kaliniai vienoje kameroje, na visi visus anekdotus išsipasakoja, kartotis nenori ir kad būtų trumpiau, tai tiesiog sako anekdotas numeris 5. Na ir visi juokiasi arba nesijuokia. Tai panašiai vyksta vyriausybės posėdžiai. Na ir štai toks tradicinis nutarimas dėl lėšų skirimo iš Lietuvos Respublikos vyriausybės rezervo fondo ir beje iš pasiskolintų lėšų. Na ir tiesiog žiūriu, ten eilinį kartą skiriamos lėšos Ukrainos pabėgėliams. Neanalizuosiu šito klausimo. Ir kitas punktas, kad Lietuvos krašto apsaugos ministerijos reikmėms 7 milijonai eurų. Na ir aš tada galvoju, kam biudžetas yra milžiniškas krašto apsaugos ministerijos. Tų papildomų skirimų buvo ir vienas, ir kitas, ir trečias. Na ir tada jau žiūriu papildomą posėdžio medžiagą. Krašto apsaugos ministerijos raštas, kuriuo jie prašo šitų lėšų. Pasirašytas ministro Kasčiūno. Ir čia jau, na, situacija yra daugiau įdomi. Argumentacija yra tokia, kad krašto apsaugos ministerija, jinai, naudodami biudžeto lėšas, padėjo į sąskaitas tiek užsienyje, tiek Lietuvoje ginkluotės įsigijimui ir NATO agentūros sąskaitą ir kitas sąskaitas tam tikrą pinigų sumą. Išaugo banko palūkanos prie tos sumos, taipogi buvo priskaičiuotos palūkanos ir ministras tą rašo ir savo rašte, ir tai visiškai aišku, kad vadovaujantis Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto ir savivaldybių biudžetų sudarimo ir vykdymo taisyklių patvirtintų Lietuvos Respublikos vyriausybės tokiu nutarimu, tos palūkanos jos yra gražinamos į valstybės biudžetą. Tų palūkanų užaugo 7 milijonai eurų, krašto apsaugos ministerija, kaip ir visos kitos, kaip bet kuriai kita valstybės institucija, palūkanas gražino į valstybės biudžetą. Ir vat štai dabar jau pacituosiu tą ministro raštą. Atsižvelgdami į tai, kas išdėstyta ir siekdami sudaryti geresnės sąlygas krašto apsaugos sistemos institucijoms ir įstaigoms atlikti joms nustatytas funkcijas, prašome jūsų aukščiau nurodytas lėšas, tai yra 7 milijonus eurų, skirti krašto apsaugos ministerijai. Taip sakant, net neįvardėjama kam. Tiesiog pagal įstatymą tos lėšos, tie 7 milijonai buvo gražinti į valstybės biudžetą, na ir reikia turėti proto ir įžūlumo surašyti tokį raštą, kad siekdami sudaryti geresnės sąlygas krašto apsaugos sistemos institucijom. Kokias geresnės sąlygas? Kur tos sąlygos blogos? Net neįvarnima kam. Tiesiog, nu, duokit mums dar 7 milijonus. Kas už, kas prieš? Ir vyriausybės sprendimas priimtas. Na, absurdas ir nieko daugiau. Bet dabar pasižiūrėkime tai, kas vyksta už mūsų valstybės sienų. Ir tai iš tikrųjų yra pakankamai rimti įvykiai ir netgi, sakyčiau, tokios jau globalios slinktys. Štai, sekmadienį Italijos premjerė Giorgia Meloni pradėjo 4 dienų vizitą Pekine, Kinijos sostinėje. Jis vyksta praėjus keliems mėnesiams po to, kai Italija pasitraukė iš Kinijos incensyvos juos per kelias. Tačiau sekmadienį Italija ir Kinija pasirašė 3 metų veiksmų planą skirtą įgyvendinti ankstesnius susitarimus ir įdiegti naujas bendradarbiavimo formas per oficialų vizitą Kinijos sostinėje pareiškė Italijos premjerė. Meloni bando atkurti santykius su Kinija, nes baimės dėl prekybos karo su Europos Sąjunga persipina su nuolatiniu susidomėjimu pritraukti Kinijos investicijų, automobilių ir kitas pramonės šakas. Mes turime atlikti didžiulį darbą ir aš esu įsitikinusi, kad šis darbas bus naudingas šiuo sunkiu metu tiek pasauliniu lygiu, tiek ir svarbus dvišaliu lygiu, sakė į susitikimo su Kinijos premjeru Li Keqiangu. Sekmadienį jis vyko pradžioje. Tai štai, pirmadienį Giorgia Meloni priėmė
Kinijos lyderis Xi Jinpingas. Susitikimo pradžioje Meloni pažymėjo, kad Pekinas yra pagrindinis Romos partneris augančio nestabilumo pasaulyje kontekste. Aš apgalvoju, vat ką turėtų mąstyti Matas Maldeikis, Gabrielius Landsbergis ir Žygimantas Pavilionis, girdėdami tokius žodžius. Pagrindinis Romos partneris augančio nestabilumo pasaulyje. Šis vizitas buvo skirtas taipogi pažymėti dviem sukaktims. Dviejų valstybių strateginės partnerystės 20-metį ir 70-asis Marko Polo mirties metinės. Ką pasakė jau susitikime su Xi Jinpingu, Italijos ministrė pirmininkė Giorgia Meloni. Geriausias būdas pažymėti šias dvi sukaktis ir išsaugoti kelią, kuri prieš 700 metų nutiesė Marko Polo, yra plėtoti ekonominius, prekybinius, kultūrinius ir mokslinius ryšius, taip pat daugia šalį dialogą šiais sunkiais laikais, kai pasaulis aplink mus keičiasi. Premjerė taip pat pažymėjo, kad Italija gali atlikti svarbų vaidmenį plėtojant Kinijos ir Europos Sąjungos santykius, siekdama sukurti labiausiai subalansuotus prekybos ryšius. Na, Lietuva prekybos ryšių jau nebeturi su Kinija. Xi Jinpingas, Kinijos Liaudės Respublikos prezidentas, pasakė štai, kad Kinija ir Italija yra du taškai, esantis priešingose senovės šilko kelio galose. Ir per savo ilgalaikius draugiškus santykius, abi šalis labai prisidėjo prie rytų ir vakarų civilizacijų mainų, taip pat prie žmogiškosios civilizacijos vystymosi ir pažangos. Mūsų šalių dialogas grindžiamas tolerancija, abipusi pasitikėjimu ir pagarba, kiekvienos iš jų pasirinktam vystymosi keliui. Lietuva pagarbos Kinijos vystymosi keliui dėja neturi. Praėjusiu metu pabaigoje, kaip jau minėjau, Italija pasitraukė iš juostos ir kelio programos, motivuodama tuo, kad šaliai trūksta ekonominės naudos ir gali būti nepageidaujamų politinių pasiekmių. Tačiau dabar panašu kursas yra keičiamas iš esmės. Ir tą liūdė, be jokios abejonės, premjerės 4 dienų vizitas Pekine. Na, o mes tebe kariaujame svetimus karus su Kinija, šlugdome savo šalies ūkį, skurdinama žmonės. Ir skelbėme, kad vykdome vertybinę politiką, draugaudama su Taivanu. Bet ar tikrai Taivanas toks baltas, minkštas ir pukuotas? Leisiu paklausti. Be abejo, Seimo nariai, jų delegacija, kuri vyko už Taivano lėšas biznio klasė į Taivaną, gavo daug dovanų lauktų, pasakys, kad taip, Taivanas baltas, minkštas, pukuotas ir demokratijos forpostas. Jau priminsiu keletą dalykų. Portalas The Insider šių metų sausio mėnesį mes komentavom šitą pranešimą, skelbėjo, kad apeidamas sankcijas, Taivanas eksportuoja į Rusiją ypač didelio tikslumo stakles, būtinas Rusijos karo pramonį. Kai mes komentavom šitą skandalą, mano minėti konservatoriai kažką neaiškiai vogravo. Šių metų Liepos 13 dieną, čia jau visiškai šviežia informacija, tas pats The Insider paskelbė, jog Taivano kompanija Genforce Instrument Enterprise, gaminanti svarbią pramoninę bandymų įrangą, skirtą testuoti detales ekstremaliomis sąlygomis, o tai gali būti karštis, šaltis, ekstremalios apkrovos ir panašiai, bandė parduoti savo įrangą į Rusiją. Kamgi buvo skirtos tos prekės? Prekės buvo skirtos Nižnij Novgorodo, akcinės bendrovės, Pavlovsko mašinų gamybos gamykla Vashod, kuri yra viešai žinoma kaip pirmaujanti aviacijos įmonė, užsimanti orlaivį ir sraigtasparnių hidraulinėmis valdymo sistemomis. Be jokios abejonės, šie gaminiai naudojami Rusijos karui tiek Ukrainoje, tiek ir kitose vietose, Sirijoje dar kažkur. Ir sandorį sustabdė tik Malaizijos bankas, išsigandęs Jungtinių Amerikos valstijų sankcijų, nes atsiskaitimas turėjo vykti per Malaizijos banką. Ir čia jau jums nematėjo Šaičio krabų lazdelės ar Wolf Engelmano alus. Čia daug rimtesni dalykai susiję tiesiogiai su karo pramonė. Bet šią savaitę driokstelėjo ypač stipriai. Tas pats The Insider pranešė pirmadienį, Liepos 29 dieną, kad Rusija ir toliau laisvai importuoja Taivano silicį, kuris naudojamas mikroschemų plokštėms ir yra pagrindinis daugumos visų Rusijoje gaminamų mikroschemų elementas. Dabar čia jau informacija, kai skaičiau portalą Insider, na taip jau iš tikrųjų savotiškai jaučiausi. Tokios mikroschemos yra naudojamos Rusijos naikintuvose, Iskander raketose, S-300 priešlėktuviniuose kompleksuose, bei Pansy raketų sistemose ir kitoje karinėje įrangoje. Bet jo šitas sąrašas skamba daugiau negu įspūdingai. Jei Taivanas apribotų kritiškai svarbaus silicio eksportą, Rusijos karo pramonės kompleksas susidurtų su neįveikiamais sunkumais. Bet Taivanas jo neriboja.
Didžiausias silicio plokščių kariniai pramonė importuotas Rusijoje yra kompanija EPIL. Pernai importavo tokių plokščių. Dauguma šių komponentų tenka karinės pramonės komplekso verslams. Beje, įsikūrusi tokiam žinomam elektronikos centre Zelenogradskė prie Maskvos šitą kompaniją. Muitinių duomenys rodo, kad ši kompanija bendradarbiauja su keliomis Rusijos ir Baltarusijos įmonėmis. Šiau kalba eina apie Taivano kompaniją Pauhang Technology, kuri irgi tiekia tas pačias silicio plokštės. Silicio plokštės jiems siunčiamos tiesiai iš Taivano, tai yra Rusijos ir Baltarusijos įmonėms. Daugumoje muitinės dokumentų nurodytas gamintos yra Waferworks Corporation, irgi Taivanio įmonė. Tai va tokios naujienos. Na kągi. Jos pasirodė šios savaitės pradžiai, bet Maldeikių Matukas kol kas tyli. Žygimantas Pavilionis kol kas tyli. Ir kaip jau minėjau, toks sporto prekės, tai tikrai ne Matijošaičio žuvytės ar Wolfo Engelmano alus. Bet, na, mes laikomės vertybinės politikos. Santykiai su Kinija naikinami, šalies ūkis kenčia, žmonės kenčia, na, dalis Seimo narių sau leidžia kelionės į Taivaną, kuris, na, matom, užsiemo kokiais dalykais. Kągi, tokia buvo mano savaitės įvykio analizė. Ačiū Jums, mėly žiūrovų, išdėmesi. Paspauskite tą mygtuką su nykščiu pakeltų į viršų. Pasidalinkit mūsų laidą, padiskutuokime pokalbių kambaryje, užduokite man klausimus, pasiūlykite pokalbių temas, pasiūlykite pašnekovus opozicijos televizijai. Dar kartą ačiū išdėmesi, sudė. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.